trenerį dar kartą su pergale. Rungtynės tokios apylygės buvo, taktinės, daug kovos, bet nepavyko pasiekti įvarčio, bet galiausiai per baudinius laimėjot. Tai jūsų mintis šiek tiek apie rungtynes? Aš visiškai su jumis sutinku. Manau, taktiškai abi komandos buvo labai gerai pasiruošusios ir gal žiūrovam tai nebuvo pačios įdomiausios rungtynės, nes momentų jų nebuvo daug, bet na, tikiuosi Panevėžys nesupyks, bet mūsų du momentai buvo tikrai geriausiai šiose rungtynėse. Tai aš manau, taip, atidavėm daug jėgų ir užžovas daug jėgų atidavė, bet tas noras būti ten, aš manau, pas mus gal šiek tiek buvo didesnis. Per baudinius jau ten, aišku, dažnai vadinama loterija, bet vis tiek Rodrigo Žazvekis gerai sužaidė. Ar jam davė šiandien, kad jis visą laiką tauriai žaidė gint vartus? Na, visų pirma, aš niekad nesutinku su tiem žmonėm, kurie sako, kad tai yra loterija. Prieš baudinius tu analizuoji žaidėjus, tu renki žaidėjus, kurie gali pas tave išpildyti. Tai yra ir taktika, taktika tai kas eiliškumas, kada kas turi mušti, tai yra ir technika, išpildymas ir yra psichologija. Čia viskas susideda, tai čia nėra jokios loterijos, aš netikiu, tai čia jokios loterijos nėra. Po rungtynių su Šiauliais sakėt, kad svarbiausia trys taškai, gal ne tiek svarbu, kaip buvo iškovoti, šiandien irgi buvo svarbiausia laimėti, nesvarbu kaip. Dabar jau turbūt ta sezono stadija, kai tas žaidimas, ta kokybė, aišku, svarbu, bet turbūt dabar jau svarbiausia rezultatai, o nebe kiek tas žaidimas geras. Na, žaidimas visada yra svarbu, bet sakau, šiuo etapu tai na, svarbiausia yra taškai, o šiandien tai na, žinojom, kad nu, jeigu nelaimėsi, bus pratesimas. Bet aš esu laimingas, aš laimingas už komandą, komanda atidavė daug jėgų ir jie norėjo ten būti ir matėsi iš jų akių visą savaitę, visas tas pasiruošimas. Na, aš džiaugiuosi už juos, jie šaunuolė. Ir dabar laukia jūsų dar čempionate toks karštas metas, visą atkarpą dar ir vienerės rungtynės, vat įsiterpėt naujam stadione. Turi kažkiek tokios papildomos motivacijos ir prieš rungtynės, kad vat, galimybė bus sužaistam stadione atidarimo rungtynėse? Na, visų pirma, aišku, tos rungtynės dar su Kauno Žalgiriu. Na, manau, kad esame tikrai nelengvoje situacijoje ir šiuo metu esame daugiausiai sužaidę rungtynių A lygoje. Viena iš komandų, tad, na, sudėtinga, norėjom tų rungtynių, kad juos nebūtų, kad juos būtų vėliau, bet taip atsitinka. Ir aš manau, varžovas šiuo metu, tokių svarbių metų, turi pranašumą, bet yra kaip yra, turim prisitaikyti prie to ir tikiuosi ateiti kitais metais tokių dalykų, koks yra dabar bardakas tvarkaraštė, aš manau, nebus. Manau, mes džiaugiamės, kad mes tos taškus pasiemom, bet tai yra didelė problema komandom. Kitom komandom, kurios kovoja dėl šitų vietų. Tai tikiuosi, kad tokių dalykų nebus. Ar pabaigai Thompsonas gavė ten susižeidė, bandė dar žaisti. Yra aišku, kas jam ten nutiko? Na, reikės pažiūrėti. Nežinau, jeigu žaidėjas pasikeitė, gavo rimtai per kojas, nu, tai įsivertė čiurną. Nu, tai žiūrėsim, kiek laiko tai užtrauks. Jisai mums labai svarbus žaidėjas. Ir apskritai mums visi žaidėjai yra svarbus, nes Kaip žinot, nu, mūsų soliukas yra trumpas. Šiandien, kai pamačiau Panevėžio soliuką, tai nu kur tau, pas mūsų 15 žaidėjų, ten ar 16, pas jos 20. Nu, tai jie turi pasirinkimą, turi pakankamai rotacijos. Mes to neturim, bet aš manau, kad mes gana gerai einam, renkam taškus čempionate ir na, mes esam finale. Aš džiaugiuosi, kad mes Lietuvoj sužaisim maksimumą rungtynių. Tai laukiam to šventės ir džiaugiamės, kad būsime to šventėje, būsime mes.